97 ir 8 FM. Radijo stotis RS2. Šiaulių radijas. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radijo stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė, pyragaičių diena, Zita ir Kristina. Virtuvės pokalbiuose, sveikos. Labas. Laba, laba. O čia Kristina, mes ir pirmadienį su Zita buvom virtuvės pokalbiuose, žinok. Buvo karšta. Jau labai patiko mus pasikvečia, ir einam. Tai pyragėlis be manęs, ten šiek tiek... ten barščius valgėm, pyragėlį niekas nedavė. Politikavom ir taip smarkiai, ir Zita taip sudėlioja visą Šiaulių miesto programą. Nu, ta prasme, ką daryt su Šiauliais, aš tai pagalau, per pusmetį Šiauliuose būtų tvarka. Tai Zita, tikiuos kituose rinkimuose nereikės man laužyt galvos, ką rinkti į merus. Manau, kad ne. Aš ne, galėčiau eiti programas dėliot. Taip sudėlioja viską, pasakė, ką daryt, kaip daryt, kur daryt. Su kuo daryt. Nesau, kokią protingą pasijutau. Tai bent galėtum tada į komandą eiti dirbti į programų ruošimą. Tai aš galėčiau visiems dėlioti, nenorėčiau priklausyti kokiai vienai, galėčiau visiems. Vardan Šiaulių, jo. Vienam idėja, kitam idėja, tik įgyvendinti. Kad tik mums visiems būtų geriau. Kad tik kas klausytųsi, žinok. Zita, taip, taip. Aš apie ką kalbu. Aš apie ką ir sakau. Nu nieko, bus dar tų rinkimų, mes iškelsim tavo kandidatūrą. Du balsus rinkėjai tikrai jau garantuotai turi ir visą keriopą palaikymą. Tai jau man to ir užtenka. Dar prišnekinsim nu, tai, klausytojus. Ką, tik, čia, ką čia be pašnekėt, nu šią savaitę tie savivaldybių rinkimai, tarybų ir merų, ar ne? Tai ir matysim, kaip čia kas susidėlios. Kiekviens už savo, turbūt jau išsirinkot, ar ne, ką nors? Nelabai. Tai daug maž, bet kad, tiesą pasakius, dar kad galutinai nuspręstai, dar ne. Nu, dar yra laiko. Dar vis abejoju. Nu, bet manau, kad vis tiek jūs dalyvausit. Tik tai žinau, už ką šventai. Ne, tikrai. Aha. O už ką taip, tai dar abejoju. O tai dažniausiai tai rinkėjai renkasi pagal grožį. Tai dabar nesupratau, ką čia man reikėtų rinktis. Nu, tai taip dažniausiai, taip yra nustatyta. Kuris ten gražiausias, ir tada jau yra tai didelė. Tai kaip moteris, tai turėčiau rinktis vyrą, tada jau. Bet kad ten gražių aš nelabai mačiau, ne, nu, tiesą sakant. Tai kodėl, nu gali ir moteris graži būti, ar taip jau negali čia. Čia jau būtų realiau, man atrodo, išrinkti gražią moterį, negu iš to sąrašo gražų vyrą. Tai aš jau linkus irgi taip jau pagaliau, ar ten taip, buvo tokių jau gražių. Jau kvepia moteriškų solidarumų, ar ne, Kristina? Taip, na, jeigu pagal grožį renkant, tai tikrai. Nu ką, tai va taip, o dabar per traukėlę kipsyti pyragaičius, kaip suprantu, ir po to mes aptarsim tokį, nu, būtinį reikalą, iš tikrųjų irgi politinį šiek tiek. Uždaryti tas didžiasias parduotuvės sekmadienį, ar neuždaryti? Kristina ir Zita šiandien radio virtuvės pokalbėse. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Šiaulių radijas. Visada vieningiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi, čia radio virtuvė, pyragaičių diena, Zita ir Kristina radio virtuvėje. Oh, kažkaip tai šiandien tokia pavasarių kvepia, nu, kažkaip tai vis tiek kaip bebūtų. Pavasaris, šefe, į kalendorių pažiūrėkit. Nu. Ir pavasarių kvepia, ir saulytė jau šildo. Nesvarbu, karite pašalę būnam, bet vis tiek jau. Nu va, tai yra tokie siūlymai čia, mes kartais aptarėm tos siūlymus Seime, kurie susiję su tokiu realiu gyvenimu, ar ne, kur nedebesise skraidoma. Tai va, vienas iš tokių pasiūlymų dabar nesenų yra uždrausti didžiosiams parduotuvėms dirbti savaitgaliais ir sekmadieniais ir švenčių dienomis. Tai yra parduotuvės, kurios didesnės kaip 500 kvadratinių metrų ploto. Nu tai įsivaizduokit 50-10 metrų tokia parduotuvė, jau lyg neva tai turėtų nedirbti sekmadieniais. Vat kokia jūsų nuomonė yra? Taip, man tik tai klausimus, o kodėl tokios didžiosios tik turėtų nedirbti, o
Kuo išsiskiria tos mažosios? Nu, tos mažosios tada sekmadienis daugiau galėtų uždirbti pinigėlių. Ar palyginti čia tipo joms sunku konkuruoti su tom didelėm parduotuvėm. Aš galėčiau pasakyti kaip asmeniškai kaip pirkėja. Man tai būtų ko gero jau blogiau, jeigu nedirbtų sekmadieniais parduotuvės. Nes tu kartais nori sekmadienį. Taip, ne? Dažnai būna, kad būtent sekmadienį aš į jas nueinu. Tas didžiasis. Taip, nes vidury darbo savaitės nelabai yra kada. O šeštadienį? O šeštadienį, nu aišku, ir šeštadienį galėtum nueiti, bet kažkaip jau nesinori savęs jau taip ir varžyti, kai kurią dieną į galvą šovė mintis, kad reikia prekyb centri nueit, tada ir nueini. O dabar čia turėsi galvo, dirba, nedirba. Nu tai sekmadienį reiškia nedirba. Todėl, kad labai pripratom, aš atsimenu iš savo vaikystės, nes mano mama dirbo prekyboj, na tai tikrai nedirbdavo sekmadienis parduotuvės. Dirbdavo bent jau ne maisto prekių, tai tikrai, o maisto galvoju, vat, nepamenu. Ne maisto prekių, tai tikrai šeštadienį nuo 10 iki 4, iki 16 valandos ir viskas. Na, tai kaip pagalvoju, kodėlgi ne. Na. Tai aišku, kad galėtų, kas liečia į dirbantį personalą, tai aišku, kad jie džiaugtųsi, kad nereikėtų dirbti. Bet žiūrint iš pirkėjo pozicijos, aišku, kuo daugiau yra tų prekybos centrų, kuo didesnis darbo laikas, tuo tam pirkėjui yra patogiau ir geriau. O žiūrėk, buvo karantinas, iš viso niekas nedirba ir nei vienas nenumirėm be prekybos centrų. Bet nenumirėm piniginės papildėjo. Ne, aš taip įsivaizduoju, kad čia kalba ne apie visą tą prekybos centrą, nu, tokia tą didelį statinį, bet apie tas parduotuvės, kurios yra didesnės, tom kurios susijusios, nu tie, žinot, mūsų tinklai didėjai. Tai čia gautus taip, kad ir tie didėjai prekybos centrai užsidarinėtų. Nu, kodėl? Užsidarinėtų, bet aš manau vis tiek rastų, tai jo, kaip apeiti. Tai yra dideli, bet tuose dideliuose prekybos centruose nu, yra labai kavinės, daug mažučių tų parduotuvėlių visokių. Nu, tai tos tai čia kaip aš suprantu, manau, kad ne, kad būtent jos būtų uždarytos, kaip suprantu. Aš apskritai, kad apie ko gero pačius prekybos centrus, na gerai, na gal pramogas paliktų kokį ten boulingą ar kiną, kad žmonės turėtų savaitgalį, bet aš tai galbūt būčiau už. Na ir manau, vieną dieną nieko nepakeistų ir žiūrint užsienio praktiką, kiek teko lankytis, tai tikrai būna savaitgalį nedirba. Ir būna ir šeštadienys nedirba. Nors bando tie didieji prekybininkai aiškinti, kad labai nedaug kur čia Europoje pavyzdžiui, ne? Bet iš tikrųjų yra nemažai valstybių, kur sekmadienį nedirba tie didieji. Didžiosios parduotuvės. Teko grįžinėtų sekmadienį, tai yra važinėtų sekmadienį per Lenkiją, tai jo ir jau šiek tiek buvo komplikuota, nes parduotuvės nedirbo. Jo, Lenkai sekmadienį tai nėra kuo važiuoti. Bet galbūt mes savaitgalius labiau praleistumėm vieną su kitu ir su šeimom, o ne parduotuvės. Nu kaip? Zulindami. Nu aš sakau, tos mažosios tai veiktų, toks pasiūlymas yra, tai jeigu ten kažko jau pritrūksti, nu tai galima ginasi. Jeigu jau visai pritrūkai ten duonos arba bliuskutės mirgyvent prireikia, nu gal mažai rasi? Bliuskutės. Ar pėskelnė kokio staigiai prireikia? Ne, nu čia na, va, yra baisinė laimė problema, jeigu bliuskutės sekmadienį pritrūksti. Tai na tai kaip buvo su alkoholiu irgi, kaip dabar čia bus, kai trumpino tą laiką pardavimo? Nieko neatsitiko. Ir nu. Nieko neatsitiko, aš manau, kad vat, pirminė reakcija tai yra natūrali, kad žmonės visą laik prieštarauja ir šiaušiasi, bet vis tiek priprantam, sako ir šuo kariamas pripranta. Tik klausimas, kaip tai atsilieptų ekonomikai, tai va, vėl iš kitos pusės. Kita medalio pusė. No. Iš tiesų reikėtų turbūt atlikti irgi kokius tyrimus ir skaičiavimus, o gal kaip tik pagyvintų, tai čia sunku spėlioti. Nu, manau, kad nu, kitom dienom, tai tos mažosios daugiau parduotų, aš manau, kad ekonomiškai. Tai čia iš kitos pusės aš labai suabejočiau, ar ten iš tikrųjų tos mažosios kažkiek tai tą apyvartą pasikeltų. Nu, manau, kad pasikeltų, žinok. Bet gal nelabai žymiai. Pradžioj gal, kai uždarinėtų, kol žmonės priprastų. Paskui važiuoti tą ritmą, kad būtent tą dieną prieš tai apsiperkė ir daugiau nu, tai tą mažą jie vis tiek neįnė. Tai jokių problemų nėra. Galutiniam variante nu, vis tiek būtų nu, čia atsirado pats. Labai daug, va, kaip ir Zita, šiek tiek tokia pozicija, kad nereiktų uždarinėtų didžiųjų parduotuvių. Tai gynėjų ypatingai iš tų verslo pusės, nu, čia ir darbuotojų reikės mažiau, bet jie nepasako nuo tos esmės, kad gal ir pelnas šiek tiek gal pamažėtų, va, nu, tas pelnas, tai jau čia labai svarbu yra. Tai mano svarbiausia. Nu, tai, tai
tai, kad darbuotojų reikėtų mažiau, tai jau žinoma, bet ne tiek jau žymiai jų mažiau reikėtų. Kažkiek tai mažiau reikėtų, nu, nes galbūt padarytų darbo grafiką tokį palankesnį, arba sutrumpintų. Nu, dar yra toks argumentas, kad, na, pavyzdžiui, jeigu sukrenta sekmadienis ir, pavyzdžiui, šeštadienis ar penktadienis yra švenčių dienas, tai jau trys dienas, ne, yra dalis produktų gendantis. Pakanka, nu, pieno, pavyzdžiui, produktai, kai kurie genda gana greitai, nu, toks taip, argumentas, kad nereiktų, va, taip. Na, gal trys dienos, taip, bet pažiūrėkim, kai yra šventinės dienos kalėdos, taip, ir yra nedarbo diena, dirba taip pat tik mažosios parduotuvėlės, didžiosios nedirba. Nieko neatsitinka. Ir nieko neatsitiko, taigi per šias kalėdas ar naujųjų metų likti pirmąją dieną taip pat nedirba, na ir... Bet ten jie kažkaip nedirbo, man atrodo, po vieną dieną tik tai. Na, ne dvi dienas, bet po vieną dieną. Pirmąją kalėdų dieną tikrai nedirbo. Na ir ką, ir kas atsitiko? Na ir nieko neatsitiko. Gal ir atsitiko, tik mes nežinom. Ne, tai... Bet jau mes išnekėkim asmeniškų už save, tai tikrai niekas neatsitiko. Aš, pavyzdžiui, taip pava, būtent apie save pagalvojom, tai aš nuvažiuočiau arba penktadienį, arba šeštadienį, tarkim, kažkaip tai, arba tada, jeigu jau sekmadienį kažko reikia, tai tada į mažesnę parduotuvę. Bet sakau, žmonės tikrai prisitaikytų taip, kad jie vis tiek kaip pirko tuose didžiuosiuose, taip jie ir toliau nori pirktų vis tiek, su neįti tą tuose didžiuosiuose ir tą mažąjį verslą labai abejoju, ar kažkiek tas pajamas tektų pakelt. Mhm. Nu, čia iš tikrųjų tai iš vartotojo pozicijų reiktų žiūrėti, man taip atrodo. Aš bet aš galvoju, ko gero iš pirkėjų pozicijos, tai būtų vis tiek didžioji dauguma už, kad dirbtų. O ne, kad užsidaryt. Taip, nes kiekvienas žmogus, nu, jam žiūri, kad patogiu jam laiku. Patogiu. Tai taip, jeigu man patogu ateiti ten sekmadienį ir nevaržyti savęs, kad ten, sakykime, sekmadienį nedirba arba šeštadienį sutrumpintas tas darbo laikas yra, noriu aš ateiti, pavyzdžiui, 10 valandą vakarai parduotuvę. Ir jeigu jin dirba, tai aš su malonumu, bet ir einu į ją. Na, jeigu jum reiktų balsuoti Seime... Tragedijos nėra, bet turiu meni, kad vartotojui bet kokia atveju yra patogiau. Nu, jeigu jum reiktų balsuoti Seime, tai aš manau vis tiek jūsų viena balsuotų už kitą prieš, ar ne? Nu, va. Tai jei reikėtų balsuoti Seime, tai reikėtų jau ten nuo dugnių pasinagrinėti, jau ne šiaip, kad vat, man atrodo. Na, tai vat, o labai gerai pastaba. Ne mano gilių įsitikinimo, prašom pateikti skaičiais ir faktais. Ne taip, kaip dalis Seimo narių balsuoja, ar ne, ten ne, patys nežinau už ką. Kiek ten žmonių sumažėtų, kaip tos pajamos persiskirstytų, nu, kad prognozės būtų ir, vis tiek, kad matyt, ar realu tai... Ir kaip apskritai pačiai šalies ekonomikai. Tai va būtent, o ne šiaip. Viskas, pertrauka, šiandien pyragaičių diena, radio virtuvėje, Zita ir Kristina čia kalbėjo čiauškė apie uždaryti didžiasias parduotuvės sekmadienį ar ne, nuomonės išsiskyrė, dabar pertrauka. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada energingiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki dar kartą, čia radio virtuvė, Zita ir Kristina, šiandien kerta pyragaičius ir mes taip šnekam, nu, yra vat žmonių kategorija, ar ne, nedaug pavalgi, daug pašnekėt. Jūs save priskiriat prie tokių? Trečiadieniais mums taip yra. Nespėjam bulkutę suvalgyti ir vėl šnekam. Vėl šnekat, nu va. Klausimas, kas svarbiau, štai kas šiaip, klausimas. Toks būtiškas paprastas klausimas. Jūs, pavyzdžiui, kažkiek tai reguliuojat savo tą mitybą, visą tą procesą, ką valgyti, kiek valgyti. Aš kalbu apie maisto įvairovę, arba tai, kas jums patinka ar nepatinka, ten, nu, visaip čia. Pyragaičiai patinka. Viena, labai trečiadienis. Čia jau vienbalsiai mes jau galėtume, čia jau, jeigu nepastebėjo, tai jau net neklausti, kažkaip netaktiškai labai. Aš galiu pasakyti, kai buvau
jauna ir graži, o dabar tik graži belikau, tai tada valgydavau viską, jau nežiūrėjau nei kas, nei laiko, nei kiekio ir kažkaip tas viskas į kūną niekaip nėjo, kaip ten buvau kaulų rinkinys, tai buvau. Bet dabar jau tenka pasižiūrėti, jau tenka šiek tiek ir pasportuot ir tos kūno formos jau paliko ne, tokios tobulesnės. Moteris taip kartais sako, nu tu tik įkvėpi oro ir tas svoris didėja. Nu. Su metais panašiai taip ir yra. Taip ar ne. Tai vat, pavastu šokoladą ir užkandu salotos lapą. Ir mitybos specialistai ir specialistės sako, kad na, vyresnė moteriam netgi nuo 25 metų jau reikia pradėti galvoti. Ir ypatingai vyresnė moterim, kiek nuo 25 metų aš valgiau viską iš eilės ir... Nu, tai tau nereikėjo galvoti. Nereikėjo galvoti, man tik reikėjo galvoti, ką suvalgyti, kad šiek tiek tas svoris užaugtų. Oi, kokia prana. Čia tai dievo dovana, ką aš galiu pasakyti. Ir galvau, kad visą laiką tai bus, tai... bet pasirodo, ateina laikas ir taip nebėra. Yra sakoma, kad na, va, moteris lėkštėje turi būti nemažiau kaip trijų spalvų produktų, tada na, bus tų mineralų, vitaminų. Man kažkaip keistai nuskambėjo, kai aš tą perskaičiau, išgirdau. Ir vėl tik moterų, o tai vyru, tai... Nu, apie vyru čia atskira kalba. Mėsos bilė. Mėsos ir viskas. Nu. Čia labiau, matai, moterim susiję su menopauze, kada svoris jau tada rimtai įgaunas, kad užtenka ir oro įkvėpti svoris auga. Kai prasideda visumai. Hormoniniai pokyčiai. Taip. Tai tada jau ypatingai reikia žiūrėti, kad ten ir ką valgai, ir kiek valgai. Ir kada valgai. Taip, ir kada jau valgai. Na, tie būna tokie vat, sveikuoliški saldumynai, pavyzdžiui, ten, nu, žodžiu, jie ten į kūną neina, kaip sakoma, taip, žinai, bet pasirodo, kad viskas eina į tą kūną. Tai jeigu saldus yra, tai kaip jisai neis į tą kūną, nu, jeigu jis saldus yra. Ne oro ir ne vandeniu gimintam, oras ir vanduo neina daugiau, tai bet kokia turbūt maistinė medžiaga eina, taigi tokia ir paskirtis yra. O to, tai va, būtent. Jeigu tu padarysi kalorijų deficitą, na tai faktas, kad svoris neaugs, bet jeigu kalorijos į pliusą, na tai ir ant kūno tą pliusą pajunti tiesiog elementarų vatsonų. Na čia vat kažkaip tai mes toj virtuvėje čia kertam tos pyragaičius, o iš tikrųjų tie pyragaičiai, taip sakant, nu... Taip, bet mes kertam vieną kartą savaitę. O čia, tai jūs nežinot, mes likusias dienas daugiau valgom vien tik grikius ir vandenį. Jau salotas ten lapą. Man grikiai patinka, pavyzdžiui. Na, dabar toks juokas yra darbe. Mes su kolegė irgi valgom grikius. Tai čia dienos aktualija dabar yra grikiai, tai jau kolega sako, aš tau šokoladą nupirksiu, kitas juokas, nesako, tai grikių nupirk pakelinę šokolado plytelę. Na, tai va tiesiog, na, pavasaris. Kaip perėjot ant grikių, kaip sako. Ant grikių, taip. Sėdėt ant grikių. Pirmadienį grikiai, o tai čia dėl ko čia, kad sveikiau būtų, ar čia dietos kažkokios, aš tai nežinau. Tiesiog labai skanu. Nu, vat man ir grikiai skanu. Su spirgiukais kokiais. Užplikyti su vandeniu ir be jokios. Nu gerai, jau, pavyzdžiui, žuvies daug jūsų racione yra maisto. Dažnai valgot žuvį? Taip, jo. Dabar paskutiniu metu jau kokie 3-4 metai, tai jau labai daug žuvies valgo. Rimtai? Taip. O iš kur tu gauni gerą žuvį? Išduok paslaptis. Gerą žuvį, aš nesakiau, kad gerą valgau. Valgau žuvį. Visokia, ir silkė, ir sakykime, ir kepta, ir būna ir jinai apdirbta ta silkė paruošta, ten, sakykime, ten tokia įvairi. Tai kažkaip, nežinau, su metais ateina gal tas laikas, kai kažkaip nebesinori saldumynų, tai visumoj labai nedaug bevalgau, tik trečiadieniais. Va tai yra, taip sakoma, riebi žuvis, vat, pavyzdžiui, aš nelabai susigaudau ten riebi, liesa, kokia ta riebi žuvis, nu yra, reiškia, rūšis ar ne kažkur. Lašišinės žuvis yra riebos. Yra kai kuris silkė irgi labai riebi. Tai vat sakoma, kad tų riebių žuvies reikia valgyti. Tai pakankamai riebių yra tų žuvų ir daug, ir kai sako, kad jeigu valgysi vien žuvį, kai jau ten tau į kūną neis, tai irgi turi pasižiūrėti, kiek to žuvies valgai ir kokios jos suvalgai. Nu, tai taip. Vargšės žuvytės.
O gal jums žvejot patinka, jūs pasigaunat šviežios? Man žvejot patinka tol, kol žuvis kimba. Jeigu nekimba, ten stovėsiu tą meškerę. Labai nuobodu. Kristina. Jeigu nekimba. Nu tai čia va, tas laukimas yra esmė. Ne, man esmė yra kibimas, o laukimas tai ne. Šiek, tai jūsų moterim kalbat. Na, aš pažįstu moterų, kurios meškerioja, žvejoja, taip yra. Rimtai užsijėmusios yra. Na, man žvejuot su spiningu, tik tai, kad va veiksmas būtų ir rezultatas greitas. Su spiningu aš irgi mėgstu pamėtyti. Gerai, dabar ten vaisiai, daržovės. Kaip jums atrodo, kas čia labai svarbu yra? Daržovės vienareikšmiškai. Bulvės, ar ne? Bulvės. Cepelinai. Ir suspirkime tarpę, labai svarbi. Nu, ten tie visi egzotiški vaisiai, daržovės, aš ten kartais pasižiūriu į tas lentynas, tai atvirai pasakysiu, aš net nežinau, kas ten tokie yra. Pavadinimai pagaliu tokie visokie. Pagaliu dabar paslapti tokią, ne paslapti vieną receptą, kas man labai patinka valgyti vakarais. Paskrūdini baltą duoną, užtepi Filadelfijos ir griežinėliai susipjaustai mangą užsidedi. Nu, skonis ne išpasakytas. Manga? Taip. Bet Zita, vakarais. Vakarais. Duona, balta, balti miltai. Taip. Melskis, kad treneris negirdėtų. Nu ką, bet jeigu norisi. Papildami 300 pritupimų arba būtų ir... Kaltė išpirkta. Tiek jau to, kai sako, jau šiek tiek pasportuoji, gali savo leisti. Aš tik galvoju, kad apskritai moterim, kaip Vazita sakė, ypač vyresniem čia svarbu, bet visiems turbūt svarbu, kad tai įvairovė būtų kažkokia, ar ne, kad nevalgytum vieną ir tą patį, mes tai, dar galim savo to leisti. Kad kuo daugiau maistinių medžiagų įvairių gautum. Įvairesnių. Ir nelabai įsivaizduoju, kaip galėtum ištisai vieną ir tą patį valgyti. Man tai jau, jeigu aš vieną maistą pavalgiau ten dieną, geriausia atveju dvi, trečią dieną aš jau jo nebenoriu. Tikrai aš jau kažką turiu žiūrėti, kažką kitą valgyti. Savaitę grikių, žinok, irgi labai. Savaitę grikių dar nemažiau. Jeigu grikius valgysi, jau tada kitą savaitę jau vėl kažką. Užplikytus, bet trečiadienį pyragaičius užtat gali lepintis. Viskas, tai va, pertrauka. Trečiadienio laukčiau nerealiai tada. Pertrauka, eikit prie tų savo pyragaičių, kad kaip nors juos čia sunaikinti, kaip aš sakau. Nerizintu mes jau ramiai pabaigsim, tikrai neliks. Pertraukėlė. Čia RS2. Visada jauniems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi čia radio virtuvė tęsiasi, pokalbiai šiandien prie pyragaičių, Zita ir Kristina. Kokiu pyragaičiu? Jau nebeliko, aš supratau. Tai... Ar jau buvo iš vis? Nematė. Esat girdėjusios, ar jum gal kas yra taip sakė, ką tu čia mergaitė man aiškini? Nors taip norim pasakyti. Jau nesat mergaitas, jau ta prasme. Ką čia mum tu bedėjo aiškini pyragaičiai, kur jie yra? Ką čia, šefe, kokie pyragaičiai? Bet aš klausiu šiek tiek apie ką kitą, ne apie pyragaičiai. Ta prasme, taip pat norėdami pažeminti ar kokiam darbe, ar gatvėje, ar kažkur, tai sako, tu mergaitė man nepasakok čia. Tu dar tokia mažytė esi, neužaugus. Ir tai, arba ten būna, kad ir vyrams sako, tu čia berniuką, tu čia dar vienas tau nuo lūpų nenudžiuvo, tu čia aiškini mum, ką daryt, kaip daryt. Kai man dabar pasako, tu mergaitė, ką čia aiškini, tai aš pasijaučiu, labai gerai pasijaučiu, sakau, tai gerai, kad aš dar mergaitė. Nekreipi dėmesio, nei tą potekstą, tau svarbu, kaip, kad mergaitė pavadina. Taip, jeigu mergaitė dar vadina, vadinas dar yra labai gerai. Yra toks dalykas, kad...
diskriminacija pagal amžių, jinai turi savo terminą, aš apie tai va būtent kalbu, amšizmas. Jeigu tą žodį išgirsit, aš jį labai retai girdžiu, dažniausiai sakoma diskriminacija pagal amžių. Tai gali būti jaunas žmogus diskriminuojamas arba ir vyresnis, sako, ką tu seni, nieko tu nebesupranti, tu nukvakėsi. Tai taip, jaunimas visą laiką taip ir yra. Dažnai taip girdit, ar ne? Tai čia yra žaidimas. Nereikia net ten būti iš tikrųjų tuo senių. Vaikai visą laiką, kad augini vaikus, tie vaikai šiek tiek paaugai, paskui sako, ai, tie mano tėvai nukvakė, paseno, nukvako. Jau nukvako, ne. Nesvarbu, kad tie pasenę tai... tėvai gal 35 maksimum. Ir gal visai net nenukvakė, čia esmė yra. Tai, nes jaunimui taip atrodo. Būna, kai, aišku, ta senatvė, žinai, su lygom susiję, būna ten, kad žmogus praranda tą sveikatą, tai ir gal ir kai kas ir tą protą praranda šiek tiek, žinai, tai galbūt, bet kai normaliam žmogui sako, nu, tu seniai neaiškink čia man, kaip reik dirbti, mes viską išmanom. Tai nu, tokia diskriminacijos yra. Ypač yra. Darbuose kartais taip. Aš esu pastebėjęs, kad, pažiūrėjau, nenori priimti darbą vyresnio žmogaus. Arba ne visada nori priimti, pažiūrėjau, jaunesnį. Nes, arba jaunesnį. Nerimtas, nesupras, ilgai nepadirbs, pabėgs, geriau imti jau vyresnį kokį. Ta prasme, įvairiai yra. Arba jauna moterį, nes susituoks, pradės lauktis, išeis paskui maži vaikai. Gimdyt vaikus, dekretiniai visokie motinystės. Vaikai maži sirgs. O kas dirbs? Ir... Na, matai, ir žodžių galima čia diskriminuoti ir veiksmų, netgi irgi taip gaunasi. Nu, kaip sako, o ką daryt, vat, pažiūrėjau, tave ten mergaitina, sako, tu mergaitė, tu čia neaiškink man, aš visą gyvenimą tą dirbu ir man žinau, kaip daryt. Tai vat, nu, sako, reikia pasakyt tam žmogui, kad aš tau ne mergaitė. Ir prašau kreiptis į mane kitaip, nu, taip, gana griežtai. Tai yra situacijų, kada iš tikrųjų reikia pasakyti, o yra situacijų, aišku, nuo situacijos priklauso, kaip ten tave, kokiu kontekstu tave ten pavadino, ta mergaitė. Nu, jeigu tokiu, tokiu bet jeigu žeminančiu. Žeminančiu, tai faktas, kad tu turi irgi atsakyti jau pakankamai, kad... Atitinkamai, tai arba kaip tik nuleisti per juoką ir visą laiką save pristatyti, kaip, na, tai aš būdama mergaitė, aš vat leidžiu savo šitai pasielgti. Ne, tai jau, tai vienai par kitaip tu turi tada sureaguoti į būtent tą pasakymą. Bet esu matęs ir girdėjęs va tokių konfliktų, kai kyla konfliktai, viena pavadina mergaitė, ta mergaitė pavadina senė ir prasideda. Taip sakant. Tai čia nuo žmonių priklauso. Nu va, nereiktų vadinti vienas kito taip. To mergaitėm arba seniais galima pavadinti, bet sakykim tada, kai kažkoks jumoras yra juokais ten arba, sakykim, moteris gerai atrodo, nu atrodai tu kaip mergaitė, ten dar kažkas, tai nu komplimentai tokie. Bet turiu meni, kad tai aišku galima naudoti, ten nereikia jau taip visai nueiti į kraštutinumus, kad nedaug dieve neįsižiūrėti, nepasakyti, bet tam tikram kontekste. Ir su tam tikrai žmonėmis. Taip, su kiekvienu negali taip, sakykim, pasielgti. 50-mečiui kolegai irgi replikavau, kad sakau, tai jau senas esi, sakau, viską gyvenime reikia patirti, sakau, nebedaug tų pirmų kartų ir beliko. Na, tai yra tam tikras kontekstas ir tam tikri žmonės, kada gali sau leisti tai pasakyti. Nu, jie čia, Kristina, apie pirmus kartus jo... Bet dar pasitaiko, kad nors vis tiek dar galima sugalvoti. Na, buvo tokie pasiūlymai, kad dar paieškot, ar ne? Lygiai tas pats, kas mano dukra nuvažiuoja į gimtadienį 18 metų mergičkos. Nu, kartu draugė pakvietė į nuvyko į tą gimtadienį. Joms dabar bus po 25. Sakau, mama, nepatikėsi. Į mus kreipėsi jūs. Nu, jis sako, pasijutom labai senos. Aha. Mano jaunesni kolegos. Na, tikiuos, kad neįsižeidė, kad nu, taip kreipiasi jūs. Neįsižeidė, bet buvo tokia nustebusi. Pamąstymų buvo. Kaip taip atrodos? Kaip taip gali būti? Tai į mane kreipiasi jūs. Nejaugi aš tokia sena. Kai dar parduotuvė, jai dažnai paprašo dokumento, kad parodytų, nes alkoholio neparduoda. Nu, gerai, mergaitės, viniokit meškerės ir baigsime tą radio virtuvę šiandien.
Gerai, seniuk, baigim šitą puotą. Apsikeitėm komplimentais ir iš tikrųjų uždarom radio virtuvę. Ačiū Kristina, ačiū Zita. Ačiū šefė, ačiū klausytai. Ir aš irgi atsisveikindamas sakau, gero apetito visiems. Čia buvo radio virtuvės pokalbiai. Pirogaičių diena. Iki. 97 ir 8 FM. Radio stotis RS2.